mano, ir mano pati asmeninė patirtis kaip žaidėjo, sakysim, galba taip, kur atrodo nėra šansų, bet šansų apsiverčia viskas aukštyn kojom, taip kad serija baigėsi tik tada, kada jinai baigėsi. Pastarojai matote, ar matosi, kad Žalgirio žaidėjai šviežesni galbūt? Aš manau, kad tas irgi padarė įtakos. Tai nepraeina be pėdsakų. Bet yra taip, kaip yra. O ar gali finalams nelikti jėgų? Jūs paklauskite žaidėjo, bet aš tik sakau, kad tai nepraeina be pėdsakų. Kiekvienas finalinis ketvirtas, kiekvienas finalas atima tam tikrą dalį emocijų, energijų ir kaip pasakyti, visų dalykų. Kažkokiam tai sezono momente Žalgiris irgi buvo panašioje situacijoje.